Tau Vilimai ir visiems Biliuoniškiams. Ačiū Gitanai. Labadiena dar sykį. Tikrai noriu perduoti linkėjimus nuo Būtkiškės kaimo bendruomenės ir pasidžiaugti, kad jūsų ta bendruomenė tikrai yra nors ir maža, bet tokia labai labai draugiška. Netgi... Visada mes suprantat, bendradarbiaujat, kodėl jūsų čia. Mama laimė korinai, nulėk
Nesibaigia pigai ta ilga taka drąsa. Va, pavėluosime dažnai. Nepigi darbdaviai. Ar tos tokios, nors ir nebei jauni laikai. Ką tą padarysi? Vasara, šalalalala. Laiktigras emigrantas grįžtų. Viskas bus gerai, atostogos bus samdos angelai, ar tu čia gyvai? Gyvai! Atsipoto ta žiema, irgi gersi arbatas, jau geriau kai šilta, atgaivina, nesakysiu kas. Coca-Cola ar kažkas? Saulija gerų draugų, kur dega laužas nuos. Be gitaros, be gitaros, be gitaros, jūs be gitaros. Nieko nebus, visi kartu. Vasara, vardu karšta. Vienas yra kaip geras. Nesibaigė tik gaita, ilga ta karo drąsa. Va, pavėluosime dažnai. Vasara, šalalalala. Važiuoju. Lai tikras emigrantas grįžtų džiaugtis Lietuva. Va, pamatysite draugai. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Okay. Atostogos mūsų saugos angelai. O dabar jūs eilė. Vasara. Aš nepanašiai. Nesibaigianti kaip ta ilga taka. Kas jeigu ne jūs? Va, pavėluosime dažnai. Nepyki dar darbdaviai. Atostogos. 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 Mūsų samdos angelai. Labai neblogai. Ačiū jums. Ačiū miestui, ačiū Vilma. Su jumis buvo grupė Žemaitukai. Aš Linas, mano kolega Ovidijus Bučkas. Iki kitų susitikimų. Ačiū, brangieji. Skubam į veselį. Ja, Mauri, bist du? Ich bin so.